Sirdaisai su didelė pergalė. Gal pradėkime nuo mažų dalykų, papasakok šiek tiek apie mačą. Visų pirma, norėčiau padėkoti visiems už didžiulį palaikymą komandai, už visą atmosferą komandai ir sunkų darbą. Ir kiekvienas mūsų nusipelnė, manau, šitos pergalės, kurią mes šiandien pasiekėm. Taipogi dėkuoju visiems rėmėjams ir visiems ir galiams, kas palaikė mūsų. Taigi, tikrai šiandien buvo labai sunkus mačas. 2-1 vedėme ir Džiunguras ne šiaip su žaidėjas, visgi šimtuko žaidėjas ir rimtas žaidėjas tikrai. Taigi labai esu patenkinta šiandienos pergalė ir sveikinu visus. Tavo žaidimas šiandien buvo, bent jau šono žiūrint, gerokai kokybiškesnis negu pirmame mače. Iš tikrųjų mažiau klaidų. Ar tavo varžovo žaidimas galbūt patogesnis, ar tiesiog koncentracija, svarba mačo, geriau ją atlaikiai? Kas liečia pirmą mačą, tai aš kaip ir sakiau prieš tai, tai buvo pirmas mačas po US Open, o pirmas mačas niekuomet nebūna lengvas ir ta žaidybinė įtampa daro visgi savo. Taigi šiandien jau buvo trečia mačo diena, buvo lengviau susitvarkyti su kai kuriais koncentracijos dėsniais, kaip sakome, ir tai pavyko padaryti man šiandien, tai tikrai visų patenkintas. Ar smagu rašyti istoriją? Labai. Sveiki. Ačiū.